legendarinė seniai ties Prarajos riba buvęs Šiaulių krepšinis vėl kyla į kalną. Lygiai prieš metus klubo vadovu tapus vienam miesto krepšinio simboliu Mindaugui Žukauskui, kritinę būklę pavyko stabilizuoti. Buvęs krepšininkas prisipažįsta, kad mieliau pats žaistų nei vadovautų komandai, bet grėsminga, brangaus klubo padėtis privertė priimti gal ir pačiam netikėtą sprendimą. Dar norėčiau žaisti pas aikštelį labiau negu būti čia, sakykime, vadovu. Bet atėjo klubo dalininkai pas mane ir paprašė, kad viskas keičiama. Adomas Klimavičius jau nori baigti ir ateini tu ar neateini, pagalvok. Tai vat, laiko sprendimui buvo 2 dienos. Nusprendžiau, kad mačiau, kad Šiaulių krepšinis eina, baigiam prarasti krepšinį, tai tada sutikau ateiti ir bandyti šitą situaciją gelbėti. Kad pateksiu į tokią situaciją, kaip atėjo, tai net nebūčiau pagalvojęs ir turbūt gal net nebūčiau atėjęs, jeigu būčiau žinojęs, kad taip įvyks. Bet atėjau vidury sezono ir situacija tokia, kad klubas buvo labai labai arti bankroto ribos. Suradus naujų rėmėjų, grėsmingą Šiaulių klubo finansinę situaciją pavyko stabilizuoti. Maža to, praėjusią vasarą komandos sudėtį papildę jaunuoliai ir vienas tituluočiausių šalies trenerių Antanas Sireika, bet Safe LKL pirmenybėse kol kas atrodo labai solidžiai. Sukūrėm komandą, ateities komandą, sakykim. Nėjom į labai didelį biudžetą, sakykim, nekūrėm komandą šiandienai, kuri surinkus ten didžiulius pinigus galima supirkti žaidėjus, bet mes rinkome žaidėjus ateičiai, pasirašinėjom kontraktus 2-3 metams su jaunais žaidėjais, kurie palaipsniui augs pas mus komandai. Aišku, pirmas dalykas buvo pasirašyti su treneriu Antanu Sireika, kuris sutiko su mumis ir pasiliks čia Šiauliuose jau 3 metam, su juo turim 3 metam sutartį. Šiai dienai biudžetas yra, sakau, 650, apie 650 tūkstančių. Šiaulių klubo vadovas sako, kad likviduoti susidariusias skolas padeda ir Kauno Žalgirio atstovų patarimai. Žukausko teigimu, kauniečių patirtis buvo naudinga ir jo vadovaujamai komandai. Pernai irgi buvo komanda surinkta, galbūt neįvertinus tų pinigėlių, kokie bus surinkti. Irgi komanda buvo surinkta apie 500 000 biudžetas buvo, ta prasme. Bet įvykus, sakau, tokiam kitiem rėmėjams net nešus pinigų, viskas griuvo ir paliko labai nemažai skolų, ne tik iš pernai ir už pernai, kurias mes prisijėmėm ir išsidėliojo grafikus, dabar atidavinėsim per keletą. Priėmė Žalgirio politiką, apsitarė su Žalgirio labai vadovais, pasitarė, kaip jie visą tą darė, kai jiem buvo blogai, tai mes jų planą pasirinkom ir jo naudojamės. Buvo laikai, kai Šiaulių komanda niekada nekeldavo žemesnio tikslo nei LKL medaliai. Kada tie laikai sugrįš? Turbūt kiekvienas gerbėjas paklaustų. Mes esam tą įsivardinę, sakau, į 3-4 metų planą, kad sugrįžt kovo dėl medalio. Tyliai, aišku, nekeliam tikslų, dirbam tyliai, savo viduje įsikėlę tikslus, bet niekur labai stipriai neviešinam to ir nenorim to, aišku, viešinti, kad nedaryt spaudimo žaidėjam, nedaryt spaudimo treneriam, kad jie dirbtų su treneriais, su jaunais žaidėjais, kad juos ugdytų ir, sakau, ateityje mes tikrai sugrįšim ten, kur buvom. Profesionalaus krepšininko kelią Šiauliuose prieš 20 mečius pradėjęs ir prieš 5 metų šioje komandoje paskutinį sezoną sužaidęs krepšininkas sako, kad šis klubas ir visas miestas jam reiškia labai daug. Man reiškia viską. Galbūt ne viską, bet daug, iš tikrųjų, nes aš esu čia užaugęs, apvažiavęs pusę pasaulio, grįžęs vėl čia namo, čia mano namai, turiu namą, čia gyveno mano tėvai, mano draugai, mano giminės, yra labai daug likusių čia gyventi, taip kad aš jaučiuosi gerai Šiauliuose, dėl to ir noriu, kad Šiaulių krepšinis čia, kur užaugo, kur aš sutvirtėjau kaip krepšininkas, noriu, kad tas krepšinis čia ir toliau gyvuotų.